Vokietijos žiniasklaidoje pasirodė pranešimai, kad Vokietija, Ispanija, Italija ir Švedija susitarė kartu kurti naujos kartos tanką, kuris ateityje pakeis Leopard 2. Tai gali reikšti Prancūzijos ir Vokietijos pagrindinės antžeminės kovinės sistemos programos, kuri labai vėlavo dėl nesutarimų tarp šalių pabaigą. Main Ground Combat System projektas vystomas nuo 12-ųjų, tačiau labai vėluoja. Šio projekto vystymui 15-aisiais buvo sukurta bendra vokiečių Rheinmetall ir KNDS, Vokietijos bendrovės Kraus Maffei Wegmann arba KMW ir Prancūzijos Nexter įsteigta bendra įmonė. Pranešama, kad dėl nesutarimų ir vėlavimų kuriant naują tanką, Vokietijos bendrovės nusprendė išmesti prancūzų Nexter iš projekto. Be to, Prancūzija savo 23-ųjų gynybos biudžete nenumatė finansavimo MGCS projektui. Kita vertus, toks lėtas naujo tanko kūrimas apskritai kelia klausimų dėl būsimo Europos valstybių apsirūpinimo šią ginkluotę.